Jis, ji ir kiti. Jis, ji ir kiti. Jis tai Andrius Kaluginas, psichologas. Ir ji tai Agnė Grigaliūnienė. O visi mes kartu tai esame kiti. Kažkam mes esame kiti. Taigi, šiandien vėl antradienis, puikus antradienio vakaras. Ir laida Jis, ji ir kiti. Sveiki, gerbiami radijo žinių klausytojai. Šiandieną mes su Agne taip pasitarėme, kad aktuali tema mūsuose, įdomi tema, gili tema ir netokia vienareikšmiška, kaip gali pasirodyti iš pirmo žvilgsnio. Taigi šiandieną mes kalbėsime apie tarnybinius romanus. Koks puikus, šaltas, rudeniškas vakaras apie tai pradėti kalbėti ir kalbėti apie meilę. Labas vakaras visiems. Man labai patiko, kaip mano kolega Andrius pradėjo šitą mūsų laidą dėl to, kad jis paminėjo ir priminė mums visiems mūsų pavadimą. Jis, ji ir kiti. Tai vat mes ne vieną laidą kalbėjome apie jo ir jos santykius arba jų ir jų vaikų santykius, o šiandien mes apibrėšime ir kitų veiklą mūsų kasdieninėme, darbinėme ir namų gyvenime ir kalbėsime apie tarnybinius. Ne apie artimąją aplinką, taip, ne, o apie tokią. Apie tos kitus, kurie mums irgi padeda arba atvirkščiai nepadeda visiškai gyventi. Turiu priminti studijos telefoną, nes jūs iš karto galite skambinti ir pasakoti, galbūt jūs turėjote tokią tarnybinio romano patirtį ir jūs galite pasidalinti su mumis ir su žinių radio klausytojais visiškai anonimiškai, nes jūsų juk niekas čia nemato. Tai 852-431-431. Ir mes ko gero iš karto pereikim prie istorijos. Paraginsiu skambinti, kadangi tema yra aiški, tarnybiniai romanai už ir prieš. Tai jeigu turite nuomonę už, mielai ją galime išklausyti, pasidalinkite ir panašiai, jeigu turite nuomonę prieš, lygiai taip pat skambinkite ir pateikite argumentus, kodėl tie tarnybiniai romanai yra blogis. Taip. Taigi skambinkite ir dalyvaukite laidoje. Gerai, taigi ta mano istorija, mes visą laiką visiems primenam, kad jos yra tikros, aišku, kad tam tikri dalykai įdant veikėjai net pažintų patys savęs yra pakeisti. Ir šiandien aš jums papasakosiu tokią, na, šiaip jau galiu pasakyti iš karto anonsuot, kad tai liūdna istorija, jinai kiek banali, bet kiek ir labai stipriai gyvenimiška. Žodžiu, jis ir ji, jis vyresnis, ji jaunesnė. Jie abu dirbantys akademinį darbą žmonės, jisai vedęs, aišku, kad jos viršininkas ir jisai aišku, kad turi du vaikus, o jinai ištekėjus ir turi vieną vaiką. Dabar ji ištekėjus už tokio ganėtinai, na, labai veiklaus, labai aštraus, vietomis net tokio gruboko vyro, o jinai, kadangi dirbanti akademinį darbą, įsistebeilijo į savo viršininką, kuris yra švelnus, gražus profesorius. Intelektualus, įdomus, taip, kultūringas, inteligentiškas ir be galo žavingas. Taip, ir jie dirbdami. Čia visą tai apie viršininką, klasika. O ne apie vyrą. Taip, taip, klasika. Na, ir jie dirbdami vienoje institucijoje, turėdami nemažai bendrų projektų kartu, nu, aišku, kad susikukuoja. Ir kaip tau, taip aišku, iš karto viskas, na, bet apie tai vėliau. Jo, apie tai mes vėliau pasakysim, nes aš ir pradėjau, kad gražus, ten gražiai, jai trūksta truputėlį švelnumo, jisai pasakoja apie knygas, apie filmus, jie randa daug bendro ir taip toliau, nu, taip ir atsitinka darbose. Ir aišku, tada atsitinka tokia klasikinė istorija, kuomet ji jau labai nori eiti į darbą, kuomet ji jau puošiasi, dabinasi ir kas rytą skuba tiesiog atlikti visų savo pareigų viršininkui kuo geriausiai ir niekada nesibodi pasilikti ilgiau ten jau darbe ir atlikti viską dar geriau, ar ne? O jisai jai žada gyvenimą, nes jinai dažnai verkia, kad jai liūdna namuose, jai vienišai, jinai neturi bendro kažkokio tokių pomėgių su savo vyru ir jie ten turėjo visokių problemų ir taip toliau ir taip toliau. Na ir rutuliojasi tie jų santykiai, išsirutuliuoja tiek, kad vieną dieną ateina tas griežtas vyras ir sako, klausyk, nu tai aš viską žinau. O kam jis sako, jam ar jai? Ne, jai, savo tą jau tai moterį, taip. Ir vyro būta labai, na, tokio užtikrinto savimi ir jo pasakymas yra, mieloji, skiriamės. Ir mieloji, eik pas savo visą tą profesūrą, vaikas lieka su manimi.
nes aš turiu visus įrodymus, kad tu buvai su juo. Ir... Bet jinai buvo neištikima? Jinai buvo neištikima. Ten jau romanas jau gerokas buvo. Taip, nuotraukos yra iš savaitgalių, nes buvo ir konferencijos, buvo ir kelionės ir visa kita. Na, tai vystėsi tokiu labai labai greitu ritmu ir netruko daryti iki jau jos sutoktinio, ar ne? Dabar tasgi profesorius, kuris mums neseniai žadėjo gerą gyvenimą, kuris jai sakė, kad aš čia tave ir nuraminsiu ir išsiskirsiu pats ir paliksiu savo žmoną, nes aš irgi esu vienišas ir taip toliau ir taip toliau. Ta pačia giminute pasipusto padus ir jo nebėra, to profesoriaus. Dabar jinai namuose... Man liežuvio galiuko toks pakybės žodis niekšas. Bet neskubėkime su išvadomis. Na jo, čia mes gal, kaip mes su tavimi visą laiką ir sakom, mes čia nemokit gyvenimo susirinkom, bet pasakojom istorijas, kurios iš tiesų atsitinka mūsų visų gyvenime. Šiai dienai ji yra vieniša, vaiką šiaip ne taip jie ten bando su tuo kieteku pasidalinti su jos tuo jau vyru, ar ne, profesoriaus nėra. Nes profesorius yra pas save namuose, kukliai, gerai, gražiai, tyliai ir taip toliau. Įdomi, yra du įdomus faktai susiję su šia istorija. Iki profesoriaus šeimos niekas taip ir nenueina. Jokios žinios, niekas nepaskambina. Nei tas grubusis vyras, nei jinai iš pykčio paskambinus jo žmonai ir už ko nevykus ir pasakius, ar tu žinai, koks yra tavo vyras iš čia iš manęs, viską atėmė, jis man žadėjo, tu čia galvoji, kad tu su juo ramiai vaikus augini ir žodžiu. Viso šito neatsitinka, ne, filmo čia tokio nėra, ar ne? Bet yra kitas įdomus toks dalykas, kad tas jau grubusis vyras, kuris labai įsižeidęs buvo ir negalėjo jai atleisti. Ir tiesiai šviesiai pasakė, kad ir vaikus atimsiu ir vėl nežino, ką ten padarysiu. Jisai prieš tą jos romaną kažkada pats gyveno labai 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 linksmą gyvenimą. Mm. Ir labai labai daug tų moterų aplinkui buvo. Ir darbuose. Ir nedarbuose. Žodžiu, buvo toks fiti-miti istorijų rinkinys tiesiog, žinai. Ir jisai jai nesugeba atleisti. Ir ką, tai dabar šiandien, jeigu mes klausiam, mūsų laidos klausimas yra tarnybiniai romanai už ar prieš, tai aš gal net ir specialiai tokią papasakojau mažai romantikos turinčią istoriją, nes iš tiesų jinai baigėsi labai blogai, dabar darbai, aišku, pas ją jau ne kaip, ne tikrai. Vai, norėjau patikslinti dar toks faktas, ar ne, kaip čia, ar jinai liko toje darbovietėje? Liko, tai toje institucijoje jie liko, taip, jie tebe kolegos. Taip. Taip, bet jie ten, nežinau, kiek jie ten sugeba bendrauti, nebendrauti, bet aišku, kad yra ne taip kaip anksčiau, nekvepia piragais, gardžiais kvepalais, ilgomis kavomis vakare prie kompiuterio ir taip toliau. Šito nebėra. Tai jinai vieniša, tą vaiką, sakau, jie ten dalinasi, profesorius tiesiog pasipustė padus ir iš to tarnybinio romano, kuris, reiškia, žadėjo dviejų žmonių tokio bendro konteksto dalybas, kur jiems ir darbas įdomu kartu, ir jie būdų vieniši, ir kartu galėjo būti, ir taip toliau, neliko nieko. Taigi, mėly klausytojai, mes vėlgi grįžtam su laidos klausimu pas jūs, tarnybiniai romanai už ar prieš, yra begalės tyrimų, šiaip jau padaryta tiek Europoje, tiek Lietuvoje, tiek pasaulyje, kad tarnybinius romanus yra išgyvenę nemažas procentas žmonių. Aš šiandien truputėlį googlinau, jeigu aš taip galiu pasakyti per radiją, tai man labai patiko, kai kurie tokie tyrimai su tokiais fainais jokingais skaičiais, kad reiškia, kas yra linkę turėti tarnybinius romanus. Tai pirmoje vietoje yra aktoriai, žiniasklaidos atstovai, Ir profesoriai ir ypatingai linkę turėti medicinos mokslų, reiškia, atstovai, tiek akademikai, tiek ir dirbantis ir praktikuojantis mediciną kasdien, ar ne? O labiausiai nelinkę, žinai kas, policininkai kažkodėl ir bibliotekininkai. Nelinkę. Nu, vat jie romanus skaito. Bet jie neturi romanų. Policininkai skaito romanus. Ne, bibliotekininkai. Policininkai gaudo nusikaltelius, o bibliotekininkai romanus skaito, bet jų neturi su savo kolegomis. Tai mūsų studijos telefonas 852-431-431. Tikrai galite skambinti ir pasipasakyti. Ir būkite ramus, nes jūs būsite visiškai anonimiškai išgirsti. Ir nesakykite, kad niekada nesusit.
dūrėte, bent jau su kolegu Romanu ir su jo visų gražių vystymusių, kuomet kokia nors ar padėjėja, ar vadovė, ar direktorius, ar direktorės, taiga tampa gražuolė ir gražuolių darbe, taiga atsiranda aukšta kulnė, jinai kvepia naujais gardžiais kvepalais ir taip toliau, ir taip toliau. Nes, matai, statistika, kaip tu sakai, pasidomėjai internete ir taip. Viskas tvarko ir tikrai yra atlikta daug tyrimų ir viskas čia yra aišku, bet žinai, ką aš tau pasakysiu be jokių tyrimų ir be jokių internetų, nes aš labai daug iš tikrųjų konsultuoju poras ir porų konsultavime, tai statistiškai aš gal nesu taip atskyręs konkrečiai, bet... Taip. Tikrai labai didžiulė dalis mano klientų, kurie kreipiasi ir su kuriais mes dirbame, yra arba tarnybinio romanų aukos. O ką reiškia būti tarnybinio romanų auka? Tai va... Auka tai yra, kada vyras išėjo su jauna sekretorija arba su kolega, išėjo ir paliko šeimą ir tada šita moteris, kuris sėdi ir nusielvartauja ir klausia manęs dažniausiai paprasto klausimo, ne kodėl tai atsitiko. Kodėl? Taip. Taip. Tai yra, nu, aš tai vadinu salginai, aišku, bet tai nukentėjusiai pusė. Bet čia aš negaliu paskirstyti lytimis ar vyrai ir moteris, nes yra ir vyrų, kurie ateina ir sėdi, sako, mano žmona paliko mane dėl viršininko, dėl vadovo, dėl kolegos. Tai va tokių nukentėjusių labai labai daug man tenka matyti savo kabinete ir mes daug dirbame. O ir dar irgi nelabai nemaža dalis, Vilniuje aš konsultuoju, tai va Vilniuje, apie Vilnių galiu pasakyti, nežinau čia ar apie visą Lietuvą, bet Vilniuje tikrai yra labai didžiulis procentas dalyvių, kurie dabar yra aktyviuose tarnybiniuose romanuose. Tai va jiems... pagrindinis dažniausiai klausimas kyla vėlgi, ar čia moteris, ar čia vyrai, mani, kurie sako, aš pamilau savo kolegę ten iš gretimo skyriaus. Gerai, o iš tavo patirties, kaip tau atrodo, kodėl taip atsitinka darbe? Va. Tai kodėl yra vienas svarbiausių klausimų, nes tie žmonės, kurie dabar turi aktyvų tarnybinį romaną, jų klausimas truputį kitoks. Jisai gal banalesnis, bet tai nereiškia, kad paprastesnis. Ką daryti? Iš vienos pusės šeima ir vaikai, iš kitos pusės tai yra nu, kaip ir šeimos griuvimas, kolega ir žmonės protu dažniausiai supranta, kad tai pražutingi santykiai, kad dažniausiai iš jų nieko gero nebūna. Mhm. Nors aš turiu pavyzdžių ir gerai susikloščiusių šeimų. Kitaip sakant, kur tarnybiniai romanai tapo rimtai santykiais ir net šeimomis. Taip. Taip? Taip. Mhm. Taip va, tai žodžiu, tikrai yra daug įvairių pavyzdžių ir tai mano čia iš gyvos praktikos. O negana to, tai mes iš tikrųjų, kaip tu ir sakėjai, turim ir draugų, pažįstumų, kurie yra įkliuvę arba nukentėję nuo antrųjų pusių tarnybinio romano. Tai va, tai todėl vėlgi irgi raginu gerbiamosius klausytojus, jeigu turit ką pasakyti šitą temą, jeigu neims aktuali ar įdomi, tai skambinkite mums į laidą, eteris yra tiesioginis, priminsiu telefoną 85 2431 431. Tai bet mes grįžkime dabar, prie to iš tavo patirties, tai kodėl taip atsitinka, žiūrėk, juk... Tai kodėl taip atsitinka, iš karto bus atsakymas už tarnybinius romanus, nes yra labai daug pateisinančių faktorių. Nu kokių? Pavyzdžiui, kaip tu minėjai savo istorijoje, tarnybiniai romanai suvienyje žmonės bendromis temomis yra apie ką pakalbėti. Mhm. Labai dažnai jie prasideda būtent nuo to, kad arba moteris arba vyras sako, man įdomu su kolega, nes mus vienyje bendri projektai, bendros temos, bendri žmonės, bendros idėjos ir tada jie tampa iš pačios pradžios, jie tampa, nu, taip galima įvardinti, bendraminčiai. Aš klausiu iš karto vėl, iš esmės meilė žmogų padaro tokiu truputėlį, net kartais nepabijokim to žodžio kvailesniu. Jisai išpučia akis, jam viskas įdomu, gera, ilgu jam ten, jis nori skambinėti, ten rašinėti ir visą kitą ir taip toliau ir taip toliau. Tai ir šiaip mums toks, na, to tokio proto truputėlį meilė atima. Bet darbe, man atrodo, prie reiškės to tokio jausmo arba prie dar tos aistros pridėjus ir tą bendrystę kažkokią, ar jinai nėra tariama?
Nes, na, tu eini į darbą kartu ir aišku, kad jūs turite bendrų reikalų, tampate, kaip aš mėgstu tokį žodį, pati sugalvojusi, su reikalistais abudu ir jau tos reikalus abudu sprendžiate. Ir ar tikrai tas santykis yra tikras, ar tu įsimyli, gerai, ar tu jauti aistrą tam žmogui, o ne kolegai? Mes... Turime tu nori pasakyti, kad tokia santykė yra fikcija? Jo, mes turime likti skambutį į studiją. Gerai. Jo, labas vakaras. Gerą vakarą. Sveiki. Kuo jūs vardu? Saulius. Malonu, Sauliau. Sveiki, Sauliau. Kokia jūsų patirtis arba ką jūs galvojate apie tarnybinius romanus? Nu, aš manau, kad tai yra blogis iš principo. Uh-huh. Bet aš turiu kitą problemą. Aš tikiau ją dabar sprendžiu, kaip įrodyti savo antrai pusėj, kad aš neturiu tarnybinio romano. O, mūsų laidai gavo labai gerą kampą. Papasakokit. Tiesiog mano darbo specifika būna tokia, kad kartais tenka dirbti iki vėlaus vakaro ir per naktį, o kai negrįžti per naktį, patys suprantat, kokie įtarimai kyla. Uh-huh. O ar galiu paklausti, koks jūsų darbas? Su mechanika susijęs. Gerai. Bet, Sauliau, ar jūs esat garantuotas dėl savęs visų pirma, kad taip, jūsų žmonai tarinėja be pagrindo? Nu, taip. O, ko, o gerai, kodėl tada, kodėl tuomet žmonai kyla įtarimai? Kaip jums atrodo, ką jis sako? Jinai, kad tu sėdi kažkur, neskambini, nieko nesakai, aš tiesiog užsidirbu. Bet kodėl, jums, kodėl tada jinai jums netiki? Juk greičiausiai jūs ne vieną kartą jai buvote sakęs, kad brangioji, aš iš tikrųjų dirbu, va, matai mano darbo, nežinau, vaisiai, va, pinigai, nežinau, pavargęs aš ir panašiai. Kodėl jinai jums netiki, na, iš esmės, ir kodėl jinai iš karto daro prielaidą, kad jau mechaniko darbas yra itin rizikingas moterų atžvilgiu? Aš supratimą, jeigu atvirai neturiu. O yra kokia nors kolegija, kurią matė žmona, kuri irgi vienas jūs dirbate? Dingo mūsų Saulius. Kaip gaila, įdomioj labai vietoj nutrūko. Tai jo. Čia gal iš tikrųjų Sauliaus, na, bet tokia istorija ne visai apie tarnybinius romanus, bet man tai labai patiko tas kampas, kad žmona, jeigu vyras užsibūna darbe, tai paprasčiausia ir natūraliausia pagalvoti, kad jisai turi kažkokį tarnybinį romaną, nes tai yra paprasta. Jeigu tu užsibūni darbe, reiškia, su tavim galimai užsibūna kažkokia kolegė. Ir hipotetiškai. Tada, hipotetiškai. Ir tada jūs leidžiate kartu naktį, viena naktis, antra, trečia, ir tada žmona iš tikrųjų gali tarti, kad ilgainiui tos bendros naktis gali įsivystyti į konkrečią aistrą, į konkretų romaną. Todėl tai yra pakankamai natūralu įtarinėti. Tai tuomet, pavyzdžiui, Sauliu, aš patarčiau, jeigu tai aišku įmanoma, vieną kartą, du ar gal kelis kartus tiesiog pasiimti su savimi žmoną į darbą. Į darbą, nukankinti ten, ne, gerai, su visa mechanika. Taip, kad jinai pati, kaip sakoma, savo kailiu įsitikinti, kad jūs ten iš tikrųjų, jeigu tai leidžia darbo sąlygos, nu, jeigu tai yra įmanoma. Nes panašu, kad jau jumis arba jūsų žodžiais jinai netiki, tai tada jai reikia duoti kažkokį empirinį dalyką, nu, empirinę medžiagą. Patikrinti. Labai paprastai patikrinti. Labai paprastai patikrinti. Bet aš iš karto noriu paklausti, kodėl tu sakai, kad yra natūralu įtarinėti tarnybinį romaną, jeigu žmogus ilgiau užsilaiko darbuose? Gal tuose santykiuose yra kažkas negerai? Taip. Todėl, pavyzdžiui, aš sakau, kad tarnybinis romanas yra grėsmė šeimai, bet aš visada balsuoju už tarnybinius romanus. Viešpatie Dieve, ir kodėl? Ir dabar pasakysiu, kodėl. Čia labai mane Andrius nustebino. Taip, kadangi, žinoma, iš, na, kaip sakoma, pirmo žvilgsnio, viskas, kas greuna šeimą, tai yra negerai. Ir tai yra blogis, ir tai yra grėsmė šeimai, be jokios abejonės. Bet jeigu mes paimkim kitą kampą ir pagalvokime, jeigu žmona įtarinėja, kad vyrui įdomiau darbe su kažkokia kolege, tai mes darom prielaidą, kad jinai mano, jog jam neįdomu su ja. Automatiškai mes jau turime nu, tos žmonos arba tos moters tokią savimonę, kad reiškiasi kažkas ne taip santykiuose, reiškiasi, kodėl jam įdomu darbe, o ne su manimi. Mhm. Ir tada tarnybinio romano grėsmė
arba tarnybinio romano, na, kaip sakoma, šešėlis gali priversti poros dalyvius, vyrą ar moterį, pagalvoti, gal kažko trūksta, pavyzdžiui, pokalbių. Kodėl jisai darbė su kolega daug šneka, o namuose nešneka? Tai ir tapti dėmesingesnei. Ir vyrui taip pat, ne? Nes čia jau tada iš karto verta susimastyti, kodėl vyras yra, pavyzdžiui, linkęs labiau bendrauti su kolege, o ne su žmona. Tai žinoma, galime išpešioti plaukus tai kolegijai, bet protingiau būtų tiesiogiai apie tai su vyru pašnekėti, kažko reiškia trūksta. Dabar atsakymas į klausimą, kodėl visgi jie nutinka tie tarnybiniai romanai, žinoma. Jo, ir jie fikcija ar ne fikcija, nes man atrodo, kad žmonės susigalvoja tas bendrystės. Tai yra fikcija, be jokios abejonės. Kaip ir minėjau, būna ir gražių istorijų, kurios baigėsi poravimuose ar netgi santoka kolegų, buvusių kolegų, bet tokių tikrai labai nedaug, kadangi iš tikrųjų tai yra savotiška fikcija, kaip pat tu sakai, savotiška migla, iliuzija, kad kolega, kada aš jį matau darbe, jisai vis tiek yra vienoks, o kada pradedi gyventi su šito žmogumi, tu pamatai, kad jisai yra kitoks. Visiškai. Ir dažniausiai namu. Labas vakaras, mes vėl turime klausytoją. Labas vakaras, Tadai. Labą vakarą. Sveiki, Tadai. Sveiki. Kokia jūsų istorija? Vien žuo, pseudo tarnybinis romanas. Bet kaip tik šiandien apturėjau. Jūs šiandien... Taip. Nu jo, ir, taip sakant, kaip pasakyti, man skaudėjo. Tai va, vienu žodžiu dirbu aš savo smagiai su kolegė, žiūriu, ateina pas mane, taip sakant, pas mums į restoraną jaunuolis. Taigi mano kolegė išbėga, jinai prie kasos. Nu ir, taip sakant, prasideda susistumdymas. Aš, aišku, kaip didvyris einu išsiaiškint. Susistumdymas tarp jūsų kolegės ir to jaunuolio atėjusio? To jaunuolio, jo. Tai, gerai. Mhm. Tai va, ir, taip sakant, jas įkišo aš savo trigrašį ir staiga jisai, tu, Tadas, nu, aš sakau, Tadas. Ir jisai staiga mane pradeda pulti ir, taip sakant, nu, įvyko toks mažytis, kaip čia pasakyti, konfliktas. Mažytis muštynės. Konfliktas, jo. Gerai. Tai vat jums, taip sakant, ir kas svarbiausia, kas skaudžiausia, nu, man netgi tokio tipo moteris visiškai nepatinka. Absoliučiai. Tai jūs buvote apkaltintas, net nesupratęs už ką? Jo, va, būtent gavau į veidą, į kuprą, taip sakant, už nieką. Mm-hmm. Tai vat, tokios mano šios dienos pseudo tarnybinio romano nuoskaudos. Tadai, negalvokit, žodžiu, visą laiką reikia žiūrėti į gerąją gyvenimo pusę, tai galvokit, kad gavote kuprą už tai, kad esat be galo ko gero žavus ir tas vyras jūs pamatęs pagalvojo, kad jūs tikrai keliate grėsmę jo ir jūsų kolegės santykiams. Tai žiūrėkite į gerąją pusę ir mes vėl turime antrą skambutį, kuris kalba apie tai, kad pseudo romanai. Taip, yra. Taip nėra taip. Tikrų niekur. Visi tyrimai, kurie yra padaryti, sako netiesa. Tik jie yra, bet du skambučiai ir tai jau iš tikrųjų yra tendencija, nes pažiūrėk, Sauliaus žmona iš karto įtarinėja, kad jisai su kolegė ten kažką išdikauja. Šiuo atveju vyrukas iš karto galvoja, kad jo draugė irgi su bendradarbiu susimetusi ar ten kažką daro. Tai įtariamieji pirmieji yra kolegos. Tai nebe pagrindo. O kodėl taip įvyksta? Vėlgi, todėl, kad labai daug laiko žmonės leidžia kartu darbe. Ir tas laikas kartu iš tikrųjų gali suvienyti ir netgi gali peržengti tas padorumo ribas, atsakomybių ribas, nes ar darbe, ypač darboholikai, jie netgi daugiau laiko leidžia darbe nei namuose. Taip, mes turime vėl skambuti labas vakaras, kuo jūs vardu? Sveiki, Marius. Sveiki, Mariu. Sveiki. Aš tiesiog norėjau pasidalinti savo mintimis, girdėjau čia valgydamas vakarienę, vakarieniaudamas jūsų pokalbį ir apie tą dalyką tarp, kaip sakyti, tarnybinio romano priežastis ir apskritai, taip. Kad sako, tai yra gerai ar blogai turėti tokį dalyką. Aš žinau, kad yra blogai ir kad jeigu žmogus kuo ilgiau būna darbe, tai aišku, jisai savo antros pusės, pavyzdžiui, žmonos arba vyro, nelepinsi laiku, neturės bendrų kažkokių interesų, sąlyčio taškų ir tą santoką, kaip sakyti, eisi pabaigą, ar ne, bet jeigu žmogus įsisąmonins, kad reikia grįžti namo laiku,
ar ne, nedirbti visą vakarą, visą naktį, tai čia ir išspręstų, manau, tas dalykas. Tai jūs galvojate, jeigu žmonės per ilgai būna darbe, tada jie dažniausiai susikuria tarnybinius romanus? Taip, čia problemas yra iš to, kad nemokama valyti laiko greičiausiai. Uh-huh. Ir kad skirtingai dėliojami prioritetai yra ir kenčia šeima. Puiku. Aš ko gero eičiau linktų skirtingai dėliojimo prioritetų, nes jeigu tokia logika remiantis, tai tada mes turėtumėm nebeturėti būdinčių gydytojų ligoninėse, nes jie ten tai būna parom. Bet tu sakei, kad medikai yra... Jo, bet jie yra linkę turėti romanus. Vieni labiausiai linkę. Puiku, ačiū jums labai iš pastebėjimą. Ačiū labai iš pastebėjimą. Aš žinok, abiem rankom pritariu, nes užsibuvimas darbe, pažiūrėk, iš karto kaip tampa žmonės pažeidžiami, jeigu žmogus užsidirba iki ten iš naktų, pavyzdžiui, kaip mūsų Saulius pirmas, kuris skambino, kokių skambučių arba priekaištų jisai sulaukia iš savo antros pusės. Grįžk namo, vaikai nevalgia, negaliu užmigti be tavęs, čia reikia vinį įkalti, tas, iš karto priekaištai. Bet jeigu žmogus užsibūna darbe su kolege, jinai jam nekelia priekaištų. Tai be abejonės, nes jis su ja užsibūna darbe. Ir tada jinai jam neatrodo įkyri ragana, o atrodo suprantanti ir labai tolerantiška moteris ar ten kolegė. Ir automatiškai jų ryšys tampa glaudesnis, nes tarsi jie labai puikiai supranta vienas kitą. Aš iš karto, bet mes čia einam prie tos fikcijos. Taip, čia aš iš karto, nors čia manęs nieks kaip ir nepuola, bet aš iš karto noriu užginti visas moteris čia raganavimus versus neraganavimus. Jūs, mėly vyrai, pabandykit tas mielas kolegės, kurios yra laimingos, sėdėdamos su jumis darbe prie kompiuterio iki 11 valandos vakaro, parsivesti namo, dėkui jinai laukia jūsų vėl grįžtančio iš darbo. Ir tada visos tam paraganos arba gyvatės pamatysit. Jūs ir paminėsit mano žodį. Nu, čia laiko klausimas, iš tikrųjų. Nes tai yra išbandymas realybė. Ir aš čia absoliučiai su tavim sutinku, Agne. Nes darbiniai santykiai, koleginiai santykiai ir apskritai erdvė darbo, tai nėra tas mūsų tikrasis visas paprastas asmeninis gyvenimas. Ta. Ir tas išbandymas realybė, jisai viską sustato į savo vietas. Ir toliau, nors aš ir esu už tarnybinius romanus, bet čia gal tokia labiau mano ironiška pozicija, nes arba tokia labiau gilesnė. Aš tikiuosi, nes aš jau galvau pulsiu tave, bet mes vėl turime klausytoją, neturiu laiko užpulti. Bet labai trumpai. Taip, labai trumpai. Labas vakaras. Sveiki. Tarnybiniai romanai, už ar prieš? Nu, iš vienos pusės, tai kadangi pats pagaitėjau, tai gal kaip ir už būtų. O jeigu galiu paklausti, buvot vedęs, kai turėjot ar ne? Tuo metu aš ne, bet mano to pasigūtų taip. Vedęs buvot? Aš ne. A, jūs, o ta moteris buvo ištekėjusi? Taip, taip buvo ištekėjusi. Ir kaip tas tarnybinis romanas baigėsi, ar jis dar vyksta? Nu, 10 metų esam santokoj. Ai, čia jūsų žmona dabartinė? Dabar mano žmona, taip. Klausykit, nu, Andriu, tai va, tai aš jūs sveikinu, ar jūs laiminga pora? Nu, manau, kad taip. Sakykite, o kodėl įsiplėskė jūsų tarnybinis romanas? Labai trumpai, kodėl? Aš galvoju, kad, kaip ir jo darbė, jeigu ilgas laikų tarpas, nu, ilgos valandos darbo, tai kai nebūna ką veikti, tarkim, darbo nebūna, tai viskas nuo to ir prasideda. Bet kur žodis po žodžio? Jeigu būtų užimta, žmonės dirbtų, tai nebūtų laiko tarnybiniams romanams. Ačiū labai, dėja, mes negalim tęsti jūsų puikios istorijos, kadangi laikas baigėsi, bet mes jau turim laiko dar tik tai trumpai išvadai. Pavyzdžiui, mano apibendrinimas yra toks, ir apie tai ir klausytojai sakė, ir aš pats matau savo praktikoje kasdienį, kad per ilgai užsibūti darbe kenkia santykiams, jeigu darbe atlikote savo darbus, susikraunate daiklus ir einate namo pas šeimą. Neužsibūkite darbe be reikalo. Darbe reikia dirbti, o ne flirtuoti. Bet aš tu užbaigiai tai, ką aš norėjau pasakyti iš tikrųjų. Tai labai mūsų paskutinis klausytojas sakė, jeigu darbe žmonės dirbtų, tų tarnybinių romanų net ko gero ir nebūtų. Aš esu labai jausminga ir aš esu labai, nu, toks emocionalus žmogus. Aš esu už meilę. Bet visgi visuomet pagalvokime, ar tikrai tarnybiniai romanai verti mūsų kasdienybės, mūsų šeimos praradimo ir tikrųjų vertybių kažkokių pasislinkimo. Bet kuriuo atveju būkime realistai. Taip. Ir tai gali ne tik išgelbėti šeimą, bet ir
išvengti, padėti išvengti daugelio klaidų. Taip, o aš dabar ruošiuosi turėti atostogų romaną, nes aš kitą savaitę atostogausiu, bet romaną turėsiu su savo vyru. Tai mes pasimatysime ne kito, su manim pasimatysime ne kito dar kitą antradienį, o tu, kaip suprantu, esi klausytojams paruošęs staigmeną vietoj manęs. Taip, taip. Gerai. Taigi, gero vakaro, buvo laida Jis, jį ir kiti, Andrius Kaluginas. Ir Agnė Grigaliūnienė. Iki kito antradienio. Iki. Iki. Jūs klausotės žinių radijo.